pirmo epizodo, kurio metu pradėjau nuostabę asmeninio trenerio karjerą. Šoninis, trys ir bokalas. Nice! Ir dar bokalą galui. Op, trys ir bokalas. Sulaukiau nemažai žinučių iš žmonių, su kvietimais pravesti renginius, minėjimus, įvairias asmeninės šventes. Kurių labai labai gražiai atsisakydavau. Iki kol gavau vieną skambutį ir pasiūlymą, kurio atsisakyti tiesiog negalėjau. Žodžiu, turim tokį dalyką UTMA, Unique and Talented Martial Artists. Šifruojasi 7 kovos. UTMA – nauja kovinio sporto lyga, kuri organizuoja didžiausią šių metų, o gal net ir istorijoje kovą, tarp Dovido Rimkaus Rimkenzo ir Dominiko Dirkščio. Pakvietė mane pravesti jų spaudos konferenciją. Reikia kažko, kas spaudos konferenciją pravestų. Okay. O klausykit, jūs dabar tipo scenarijų kažkui tos pres konferencijos arba klausimus, jūs viską parengėt? Jo, parengiam visą tą dalyką gausiu. Improvizacija įmanoma bus padaryti kažkiek ar ne? Improvizuoti tiesiog įvedant visą tą, jeigu galiu follow-upinti ar kažkas. Taip, klausimus iš organizatorių gavau, bet kad jau leidžia improvizuoti, pasirašiau keletą ir savo. Maža ką, gal prireiks. Sakoma, kad dieną prieš kovą kovotojas yra ramybės oazė. Tačiau būkime atviri, jeigu matėte bent vieną kovotojų interviu. Puikiai žinote, kad dieną prieš jie būna nevalgę, pavargę po savo treniruočių ir mažiausiai, ko jie nori, tai atsakinėti į spaudos konferencijos vedėjo užduodamus klausimus. Who the fuck is that guy? Bet kokiu atveju iššūkiai yra pats linksmiausias dalykas šiame projekte, todėl pasižiūrėkime, kaip šiems kovotojams seksis pas šį kompetitingą vedėją žurnalistą. Sveiki, gyvi vyrai. Nuo bet kurio galim pradėti, galim nuo Dominikas, ne? Nuo Dominiko pradėti reikės. Žiūrėk, einam tiesiai į šitą kamerą. Pukšt, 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 sustoji, pasakai vieną žodį, tarpas, pasakai antrą žodį, okei? Okay? Mes po to ten susimontuosim, nes čia naujas rėmėjas atsirado. Čia bus reklama. Man atsiuntė dabar organizatoriai, kad naujas yra kažkoks mėsos žmogus, kuris mus... Jum prie kontraktų duos pinigų, nes jie sakė, supranti, kad tipo krepšininkam žiauri gerai suėjo dešrelės, tai sako, mes norim tipo su kovotais padaryti tą patį. Rimkus paskutinis turės atsikast ir pasakyti gaminiai. Nu, po to pasakysiu viską. Valgyk. Jo, pirmas yra valgyk tavo, antras yra gerai, gali o padaryti ar kažką. Deivido žodžiai yra skanu ir Juozo. Juozo? Jo, skanu, tarpas Juozo. Jeigu norit, galit paragauti, nu kad įvertintumėt, dievės, mes čia mum prikrovę. Go, tau reikės atsikas, žinok, ant galo. Nenori, dėkui. Ne? Nu, kaip nori. Ne? Ne. Davai. UTMA, gaminiai. Taip, UTMA ir gaminiai. Gerai, pasakykite, ne? Važiuojam. UTMA. Valgė. Skanu. Gerai. Juozo. Gaminiai. Tobula vyrai. Aš galiu čia atsistoti. Labadiena visiems, pradedame UTMA spaudos konferenciją. Mano vardas Žilvinas ir šiandien būsiu šios spaudos konferencijos vedėjas. Šiandien su mumis Dovidas, 23 metų, kurio mėgstamiausias spalva yra raudona, mėgstamiausia muzikos grupė yra Daug patinka, mėgstamiausias gyvūnas Tigras, mėgstamiausias filmas Founder, o myli jis nepamena vardo. Tiesa. Taip pat su mumis Deividas, kuriam yra 30 metų, jo mėgstamiausia spalva yra morkinė ir juoda, mėgstamiausia muzikos grupė ar atlikėjas yra brūkšnelis, mėgstamiausias gyvūnas yra gorila, mėgstamiausias filmas yra brūkšnelis ir ką myli yra šeima, žmona, dukrytė ir muay thai. Ir taip pat su mumis Dominikas, kuriam yra 20 metų, jo mėgstamiausia spalva yra juoda balta, mėgstamiausia muzikos grupė atlikėjas yra Lil Baby, mėgstamiausias gyvūnas yra šuo ir liūtas, mėgstamiausias filmas yra brūkšnelis, o myli jis šeima ir pinigus.
tradiciškai spaudos konferenciją pradedame nuo trenerio komentaro apie rungtynes. Treneri. Nėra čia trenerio. Taip pat čia ir bėda, man atrodo, kad jie biškai pamaišė mums scenarijų. Gerai, gal jūs tada kuris nors komentarą apie rungtynes? Nes čia prašyta Graikija, Vokietija. Dovidai, klausimas tau. Mėlyna visame pasaulyje žinoma kaip lyderystės spalva. Kokios spalvos trumpikės kovinės rytoj mūvėsi kovoje? Yra maždaug 4 spalvų kombinacija tenais, mano... Išduosi? Bet mėlynos nebus. Bet mėlynos šiek tiek bus. Mėlynos šiek tiek bus. Stiprus, greitas. Taip. Ir gražus. Taip. Kuri iš šių Rimkenzo bruožų tau patinka labiausiai? Okay. Ir mes ne to čia sėdėm, mes ne to su Rimku kovosim, o ne lyginsimės, okay. kuris gražesnis. Davidai, klausimas tau. Kokią kovą norėtum pamatyti labiau? Egidijus Dragūnas prieš pareigūną Vaitkevič ar savo mokyklos fizinio lavinimo mokytoją prieš McGregorą? Ne, tai aišku, visą mes norim savo pamatyti, kai visi kalbasi, o ne kiek kalba. Tai aišku, tai šitą kovą mano mokytoja, tai jinai nelabai norėtų kovoti. Ai, mokytoja moteris. Turiu klausimą po Bilui. Bet jo turbūt čia nėra, kad jo ir nėra. Parašyta scenarijų yra How are you? Sekantis Dovidui. Ar tiesa, kad esate gavęs kvietimą sudalyvauti Remio Retro kulinarinių receptų svetainės laidoje? Ne, nesu. Ne. O jeigu gautumėt, sudalyvautumėt? Žinoma, tikrai įdomu, man okay. patinka. Gal... Supratau. Tik nelabai moku. Koks skaniausias patiekalas, kurį esi padaręs kada nors? Manau, čia prieš porą dienų padaryta moliūgų trinta sriuba. Ar planuojama Jungle King kolaboracija su Pravol Festu? Antra dalis, jog užkulisiuose sklanda gandai, kad vieniems reikia naujų atlikėjų, o kitiems reikia naujų kovotojų. Pradėkim nuo to. Kas jie? Festivalis, kurio lineupą šiais metais sudarė. Žentai, Ruslanas Kirilkinas, DJ Dalgis, Lauris Reiniks, Minedas ir kiti. Daug neblogų vardų. Manau, kažką su kolaboruoti galėsim su jais. Tačiau kova, kurioje dalyvautų Minedas, jau buvo prie derybų stalo, tiesiog nedėjo iki galo. Ką, manau, gali būti, pamatysim dar ateityje. Prieš Radžį būtų labai gerai Minedas. Ar kas, čia dar nenuskendės? Kaip manot, Radžis ar Minedas? Buvo matę Radžios to Minedo smūgius su nuotrauka į kriaušį, kur buvo Radžis. Mane tik tavo juodų žirgų gaila, lochas. Gerai, Davidai, klausimas tau. Žadama, kad pasaulio ekonomika šiemet turėtų paaugti 2,7%, o Lietuvos bendras vidaus produkto augimas sulėtės iki 1,7%, kai dar sausį buvo prognozuotas 3,2% augimas. Kokia jūsų nuomonė šia tema? Aš moku pinigus skaičiuoti, bet tik tie, kur yra mano piniginė. Ir jeigu yra jų daug, tai jis yra. Čia kaip ir bendras vidaus produktas. Žiūrėkit, turiu dar vieną klausimą po Bilui. Atsakysit, ar ne? Bandom. Nes aš, nu, sakau, čia tokį scenarijų gavau. What's the weather like today in Sweden? Pogbill, if you are watching, please text your answers in the comments below. Turiu dar po vieną klausimą ir klausimas eina Dovidui. Ar galvojate apie muzikinę karjerą? Aš labai mėgstu dainuoti karaoke, gerai atsipalaiduoju, įsijaučiu, gerai leidžiu savo emocijas. Bet jeigu... Bet savo dainų neplanuoju įrašinėti, man smagu... dainuoti kitų dainas. Dominikai, klausimas tau, vėl iš dviejų dalių, kažkodėl tau atsiunti tokius ilgus ir gražius klausimus. Ar turi savo firminį smūgį? Taip. Taip, okei. Okay. Jeigu tektų rinktis, kokiu moterišku vardu jį pavadinti, kokį vardą tu pasirinktum? Moterišku vardu? Mhm. Nu, sakai, apie moteris tau labiau negu apie vyrus patinka kalbėtai. Jeigu reiktų tą firminį savo smūgį pavadinti moterišku vardu, kokį vardą pasirinktum? Stipru. Tarkim, Regina. Regina, ok. Taip. Šitą pavadintum Regina. Dovidai, tada klausimas iš šito dalyko išeina tau. Kokiu moterišku vardu pavadintum tą smūgį į kepenis viršilai? Vitalija. Tai nes realiai... labai sunkus, net girdėjosi per transliaciją. His career. Davidai, paskutinis klausimas tau. Kas blogiau? Ar po kovų viešai kalbantis Dirgstys, ar šokantis Rimkenzo? Šokantis
mokytis rimtiansų, kad bus. Ir dar vienas dalykas, kas yra parašyta man, kad Pogbil daugiau jau nebeklausime, bet what size is your biceps? Nu. Ačiū labai už sudalyvavimą, Top Sport jūsų iš Top Sporto. Pana, nesumaišėt. Taip pat dovana jums, iš mūsų remėjo Top Sporto, ačiū jums. Ir dovana jums, iš mūsų remėjo Top Sporto, ačiū jums. Pagrina. Kiek pinigų, ne? O, šva, liutuką. O, ir saldau. Konferencija tik vienas. Ai, labai gerai. Ko jau ko, bet kantrybės, tolerancijos ir gero humoro jausmo šiems kovotojams tikrai netrūksta. O visi, kas nori pamatyti šias kovas gyvai, linką į bilietus palieku aprašyme. Taip pat, jeigu neturite galimybę sudalyvauti gyvai, jūs galite nusipirkti pay-per-view transliaciją, kurios linkas taip pat yra aprašyme. A, ir beje, daugiau nebeatsisakinėsiu pravesti įvairias renginių šventes ar minėjimus. Čia mano Instagramas galite rašyti.